Na, manau, kiekvienas iškovotas titulas prideda pasitikėjimą tiek savimi asmeniškai, tiek kaip komanda. Titulas iškovotas po kelių metų, tai svarbu. Treneris iš tikrųjų palieka gerą įspūdį. Žaidžiame šiek tiek kitokį futsalą negu prie praėjusio trenerio. Tai ir presingas, ir kamalio kontrolė. Na, lygis tikrai yra aukštesnis, futsalas šiek tiek kitoks. Greitesni sprendimų priėmimai, greitesnis futsalas. Sekasi, manau, neblogai. Tie 2 metai nuseklaus darbo rinktiniai tikrai dadėjo pasitikėjimo. Aišku, pačiam pasaulio čempionate kažko labai nuveikti nepavyko. Bet manau, mes tikrai davėm stiprią kovą. Ir dabar tiek žaisti su naujais varžovais, kurie bet kokiu atveju yra šiek tiek silpnesni. Tai bus tikrai įdomu pasitikrinti jėgas. Tuo labiau su tokiais turkais esam žaidę, tai bus labai puikiai proga pažiūrėti, kiek mes realiai ir paaugom, koks tas mūsų dabartinis lygis. Tikslai šioje atrankoje faktas – patekti į kitą etapą, nesvarbu, pirmą, antrą vietą. Komandos tikrai įveikiamos. Šiaurės Airija atrodo kaip ir outsideriai, bet vis tiek juos reikia gerbti ir vertinti. Prieš turkus esam žaidę, analizavom naujai, nes tikrai komanda atsinaujinus. Žinoma, ir mūsų komanda atsinaujinus po 2 metų pertraukos. Izraelis galbūt tokia didžiausia klaustuką kelianti komanda, nes praeitam cikle į Europos čempionatą tikrai nemažą kelią nuėjo. Tai vat, juos reikės lygiai taip pat gerai išanalizuoti ir pasiruošti tom varžybom. Bet kokiu atveju tikslas patekti į kitą etapą. Yeah!